Olimpiados varžybų transliacijas raiškiuoju HD formatu žiūrėkite tik per interaktyvėją televiziją Gala. Projektą pristato Vici Skonių jūra. Lietuvos liepsna. Sveiki gyvi, su jumis Lietuvos liepsna, žadinanti olimpinę dvasę. Ir šiandien mes pakalbėsime apie sportinę gimnastiką. Įsivaizduokit, kad jums reikia atlikti štai tokį pratimą. Patikėkit manim, tai nėra labai lengva, tačiau palyginus su tuo, ką daro Rokas Guščinas, tai yra vaikų žaidimai, pasakos patie mažiesiams. Rokas, beje, pirmasis Lietuvos sportinės gimnastikos istorijoje atletas, patekęs į olimpinės žaidynės. Sėkmės tau! Stipriausias Lietuvos sportinės gimnastikos atletas, 21 metų Rokas Guščinas, olimpinį kelialapį gavo Tokijoje, kur vyko pasaulio čempionato etapas. Jis pirmasis Lietuvos sportinės gimnastikos atstovas prasibrovęs į olimpines žaidynes. Tačiau pats Rokas šito fakto nesureikšmina ir sako nepastebėjęs, kad visi būtų puolę jį nešioti ant rankų. Nėra taip, kad mes patys labai tikėjomės, pasiruošimas buvo labai geras ir tikrai tikėjomės. Aišku, labai pačiam malonu, kad esu pats pirmas. Reiks gerai sudalyvauti olimpiadai dabar. Kaip jisai mažiukų būdamas skiriasi nuo visų, tai jisai ir dabar gal turbūt skiriasi nuo kitų. Ir jam turbūt nebūdingos jokios žvaigždžių lygos. Kadangi jisai šitą olimpiadą, jisai žinoma džiaugiasi, žinoma jisai supranta, kad jisai yra gal vienetinis Lietuvoj gimnastas, kuris tai papuolė į tas olimpinės žaidynės. Bet jisai sako, treneriu, aš jau ruošiuosi ir jo dėžinai yra olimpiniam žaidynėms. Aš jau žiūriu tenai, jisai man reikės tą, man reikės aną, jisai nusiteikęs jau toliau žengti. Roko treneris Vladislovas Bogomolovas išskirtinį vaiko charakterį pastebėjo iškart, kai tik Rokas papuolė į jo sporto salę. Tuomet Rokui buvo 5. Vat jeigu vaikai 5 metų nori, kada treneris nežiūri, gal padukti, žinot, gimnastikoj salę. Yra čiužiniai, yra visokios virvės, žiedai, o mažiukai, jeigu nori karstytis, visur jiems viskas įdomu. Treneris nusisuka ir jie jau gali nubėgti kažkur. Tai vat Rokas buvo kitoks. Jis ateidavo ir darydavo tai, ką pasako treneris. Kitas nubėgo padukti, o jisai daro. Labai darbštus ir labai žinantis turbūt, ko nori žmogus. Kitaip nepasakysi. Ir va dabar jisai šitą savybę išlaiko iki šiol. Lietuvoje sportinė gimnastika nėra populiari. Daugelis iš viso nežino, kas tai per sporto šaka. O treniruočių sąlygos tokios, kad jas išvydę užsieniečiai nesupranta, kaip Lietuva sugeba užauginti tokio lygio sportininkus. Atsakymas paprastas. Darbas, darbas ir dar kartą darbas. Pasiruošimas buvo toks labai įdomus. Būtent tam atrankos etapui, nes pas mus dar salę remontavo, tai ir dar vasara labai karšta buvo. Mums ir karšta, ir purvina, ir ten va, tokios sąlygos įdomios. Bet to ką, mums nekliūtis, mes žinom, kad norim ir pirmin. Per dieną taip gaunas 3-4 valandos ir 6 dienos per savaitę. Bet tai irgi nėra taip, kad praleidi toj salį tiek laiko, grinai sportuoja jau intensyviai. Na, treniruotis iš tikrųjų jokios pertraukos ir poilsio nėra, gal šiek tiek gali sumažėti treniruočių intensyvumas, bet 7 kartai per savaitę po 2 treniruotės. Tai yra praktiškai be poilsio, keičiamas yra tik intensyvumas darbo. Dėl Roko fizinio ir psichologinio pasirengimo treneris yra ramus. Vienintelis dalykas, kurio jis baiminasi – blogos sportinės lemties. Vienintelis dalykas, kas jam gali pakišti koją, tai turbūt traumos. Tai traumos. Nes vat pas jį buvo ir problemų, vat jisai po atrankos turėjo ir traumų, ir kelias buvo pas jį, ir nugara netgi buvo. Na, su traumom tai yra blogai labai. O čia ir turėjau sausio mėnesį, sužinau, kad patekau į olimpiadą, ir iš karto kelio kryžmiai raiščiai plyšo, traumų daug. Sportinė gimnastika panaši į dailųjį čiuožimą ar sportinius šokius. Atleto pasirodymą vertina teisėjų komisija. Ne visi ir ne visada sutinka su komisijos sprendimu. Čia yra subjektyvi sporto šaka, be jokios abejonės, kad va čia negalim nuspausti chronometro ir sustabdyti jį. Čia vertinama yra vizualiai.
Taip, tai yra subjektyvi sporto šaka ir būna, yra istorijoje tokių niuansų, kad buvo ir į teismą paduodama, ir apeliacijos. Londone aukšti tikslai Lietuvos sportinės gimnastikos atletams nėra keliami. Jau vien tai, kad į olimpiadą papuolė net du sportinės gimnastikos atstovai, yra didelė pergalė. Bet jei sportininkai susidaros su startiniu jauduliu, varžovai suklups, o teisėjai bus nusiteikę palankiai, galima tikėtis gana aukštos vietos. Tačiau svajoti apie medalius prieš startą sportininkai sau draudžia. Stengiasi nusiraminti ir daryti tik tai, kad kaip per treniruotės. Jeigu tu galvosi, kad čia svarbiausios tavo varžybos gyvenime, tai visko gali būti. Ir ten ir sudrebėsi, ir gali nukristi. Ir geriau nusiraminti, daryti kaip viską per treniruotę ir viskas bus gerai. Ech, tie gimnastai! Mes ir toliau kalbame apie sportinę gimnastiką. Ir dabar papasakosim apie šių dienų olimpietę Laurą Švilpaitę, kuri vaikystėje nelabai norėjo sportuoti. Tačiau, ačiū Dievui, Lauros mama ją vertė sportuoti ir sakydavo, Laura, tu turi labai stengtis dėl sporto. Sako, tu turi tiesiog versis per galvą dėl sporto. Ir žinot, ką pradėjo daryti Laura? Ji pradėjo versis per galvą dėl sporto. Dėl sporto verčiasi per galvą ir Lietuvos liepsna. Mes darom štai taip. Laurai Švilpaitei dar tik 18, o ji jau tituluojama pajėgiausia Lietuvos gimnaste, laimėjusi daugelį įvairių tarptautinių varžybų. 4 metukų Laura į sporto salę nuvedė mama. Laura prisipažįsta, kad ne kartą norėjo mesti profesionalų sportą. Būdavo tokio atveju, kad atsibosdavo jau ir mesdavau, bet paskui mama, aš vieną kartą su tėčiu mečiau, pasakiau tėčiu, kad nenoriu sportuoti ir mečiau. Tada mama sužinojo, kad ir sako, kas čia tokia ir taip toliau. Ir atgal grįžau ir taip ir sportavau. Bet šiaip kildavo dažnai minčių mesti. Bet mama jo priversdavo, bet o dabar tai kaip tik. Dabar jau pati. Jo, jau pačiai norisi toliau tęsti sportuoti. Treneris Vladislavas Bogomolovas savo auklėtiniai negaili gerų žodžių. Pasak jo, geras gimnastas turi būti ne tik puikios fizinės formos, bet ir pasižymėti tam tikromis charakterio savybėmis. Na, pirmiausia, galim pasakyti, kad vaikas išsiskiria savo darbingumu, stropumu. Tikrai treniruotės nėra gimnastikoje lengvos, tai užima labai daug laiko, tai yra labai įvairūs pratimai, reikalaujantis įvairių fizinių savybių, per ką reikia pereiti, peržengti. Kartais gali skaudėti, kartais gali bijoti vaikas, bet jinai turi tokį charakterį. Ir jinai eina iki galo, kovoja ir būtent tas ryštingumas matoma ir žinoma, be įgimto talento irgi neapsieisi. Tai yra talentingas vaikas, tai yra rinktinis vaikas, tai yra vaikas, nu turbūt gal vienas iš šimto toks gali pasitaikyti, kuris papuola į savo sporto šaką, į tą, kurio jisai labiausiai pritampa, tinka ir gali tobulėti. Sportinėje gimnastikoje, kaip ir daugelyje sporto šakų, atletai dažnai gauna traumas. Štai ir dabar Laura treniruojasi su patempta koja. Treneris tik numojo ranką. Išsigydysim po olimpiados. Traumas profesionaliam sporte be jų kaip be jų, galima pasakyti. Tikrai jų yra ir va dabar va, mergaitė dalyvau su skaudančia koja. Na, eina terapija, gydosi, kiek išeina. Tik, kad matot, sunku dabar viską išgydyti, kadangi reikia sportuoti. Vat po olimpiados jau viską ir gydyti galima. O dabar per skausmą. Sportinėje gimnastikoje labai svarbu susidoroti su varžybų jauduliu, nes šioje sporto šakoje itin vertinamas preciziškai tikslus pratimo atlikimas. Laura ir jos treneris yra kiek skirtingų nuomonių apie tai, kaip jai sekasi tvarkytis su savo emocijomis. Ne, aš visiškai nesijaudinu. Visiškai nieko. Ramėjo. Kaip tik noriu pagreičiau ten nuvažiuoti, pažiūrėti. Jis tokia mergaitė yra jautri, jinai pergyvena, jinai sako, gal man tas nepavyks, gal man tas nesigaus, vat, jeigu lygint su ankstesnėm vyresnėm varžybom, kurias mes praėjom, tai vat, yra toks neramumo ta būsena tokia, jinai abejoja tuom, ką moka, abejoja tuom, ką gali. Nu, tenka raminti, lyg kol kas pavyko iki šiol. Jeigu papuolė į olimpiadą, tai jau, manau, mūsų sporto šakai tai didžiulis pasiekimas. Laura savo pasirodymą Londone vertina kaip svarbiausią gyvenimo startą. Treneris tiki savo auklėtinę, tačiau sportinėje gimnastikoje, norint pasiekti aukštą rezultatą, gero pasirodymo neužtenka. Reikia sėkmės. O šioje sporto šakoje sėkmė – tai konkurentų nesėkmė. Bet matot, yra priešininkai. Jeigu stiprus priešininkas suklupa, mes jį aplenkėm, nesuklupdami. Ir vat, tikimės būtent tokios vat, sėkmės. Kad mums sektųsi, o gal mūsų priešininkų ir ne visai. Na, kaip ir mano, tai yra gyvenimo tikslas buvo pasiekti, nuvažiuoti olimpinės žaidynės, pamatyti kaip kas. Ir
manau, kad tęsiu dar po olimpinių žaidynių iki kitų olimpinių žaidynių. Na dabar mūsų olimpinis deglas keliauja į Klaipėdą, į tarptautinį folkloro festivalį Parbėk laivelį, kur labai gerų startų palinkėsime sprinteriai Linai Grinčikaitei. Lietuvos liepsna. Projektą pristato Vyči skonių jūra. Olimpiados varžybų transliacijas raiškiuoju HD formatu žiūrėkite tik per interaktyvėją televiziją Gala